Klaipėdos rajone Dumpių regioninėme sąvartyne jau baigta rūšiavimo gamyklos statyba ir vyksta jos bandymai. Netrukus Klaipėdos regiono atliekų tvarkymo centras šiais moderniais įrenginiais pradės daug kokybiškesnį atliekų rūšiavimą. Čia bus galima preciziškai išrūšiuoti visas per metus Klaipėdos regione susidarančias komunalines atliekas. Principas bus labai paprastas. Atliekos atvažiuos į sąvartyną, jos bus pasveriamos, tada nukreipiamos į gamyklą. Gamyklos teritorijoje atliekos iškraunamos ir tada prasidės atliekų rūšiavimo procesas. Tai yra, pirmiausia, atliekos bus susmulkinamos, tada išsijojamos, išbirės inertinė frakcija, kuri liks savartyne, bus naudojamos savartyno eksploatacijai arba tiesiog pašalinamos. Tada atliekos, iš atliekų suformuojami du srautai, vienas bus su biologiškai skaidžia dalimi, kitas jau antrinių žaliavų srautas. Viena dalis šių atliekų bus atiduodama antrinių žaliavų perdirbėjams, o antroji perdirbimui jau nebetinkama, tačiau turint energetinę vertę, keliaus į atliekų deginimo jėgainę. Lyginant su ankstesniu rūšiavimu, kai didžioji dalis antrinių žaliavų buvo išrenkama rankomis, naujoji gamykla tai darys mechanizmų pagalba. Šios gamyklos tikslas išrūšiuoti kuo daugiau antrinių žaliavų. Mat kol kas Klaipėdos regiono gyventojai išrūšiuoja ne tokius didelius kiekius, kaip išsivysčiusiose Europos šalyse. Šita gamykla mums padės įgyvendinti visas Europos Sąjungos užduotis atliekų tvarkymo, kurios yra suformuotos ne tik Klaipėdai, bet ir visai Lietuvai. Pagrindinis tikslas yra kuo daugiau antrinių žaliavų iš mišaus komunalinio atliekų srauto ištraukti ir perdirbti. Reikalaujama iki 20 metų nemažiau 50%. Naujoje atliekų rūšiavimo gamykloje bus rūšiuojamos atliekos atvežtos iš 7 Klaipėdos regiono savivaldybių. Į gamyklos statybą investuota apie 11 milijonų eurų. Projektas Klaipėdos regiono komunalinio atliekų tvarkymo sistemos plėtra iš dalies finansuojamas iš ES sanglaudos fondo lėšų.